Didžiausia šalies politinė partija socialdemokratai toliau renka partijos vadovą. Ketvirtadienį partijos skyriuose prasidėjo pirmininko rinkimų antrasis turas. Jis vyks iki šeštadienio. Per pirmąjį turą prieš dvi savaitės iš penkių kandidatų daugiausiai balsų surinko Vilniaus vicemeras Gintautas Palutskas ir ūkio ministras Mindaugas Inkevičius. Jie ir tęsė varžytuvės dėl posto. Lietuvoje viešintis buvęs socialdemokratų vadovas, o dabar garbės pirmininkas Euro komisaras Vitenis Andriukaitis sako, kad ta būdų jaunieji kandidatai turi ir pliusų, ir minusų. Todėl jų galimybės vertina panašiai ir neišskiria nei vieno. Tačiau Andriukaitis jiems negaili patarimų. Po rinkimų kovo siūlo dirbti kartu, stengianti socialdemokratus telkti, o neskaldyti ir siekti didesnio socialdemų svorio valdančiojoje koalicijoje su valstiečiais. Ko man nesinorėtų linkėti, kad kandidatai jau dabar eitų taip vadinamo Gabrieliaus Landsbergio keliu, imtų ten rušiuoti, vaikyti ir sakyti, čia žinot, pirmas ešalonas, čia antras, tokių klaidų daryti negalima. Senas arklys vagos negadina. Šitą būdų jauniai turi ir ypač vienas iš jų turi įsiklausyti. Ir aš nesu tas, kuris pasakytų, kad, žinot, nuo vieno ar kitos taiga daugiau socialdemokratijos atsiras. Atsiprašau.